padėti žmogui išsikrapštyti iš to, išsikapstyti iš tos tokios, na, nežinau, kartais atrodo ir depresijos puolančios, nes turbūt tos stadijos visų yra panašios - neigimas, pyktis, skausmas. Neužsibūti nei vienoje iš tų stadijų, kaip ir sakiau, tas neigimas. Gerai, pasikonsultuoti dar su vienu specialistu. Ir jeigu vis tik, nu, tikrai yra, tai neprarasti to laiko ieškant ir bandant paneigti, o tiesiog greičiau pradėti gydytis. Nieko sekantis tas pyktis, kodėl mano, kodėl ne kitam, aš čia sveikai gyvenu ir taip toliau. Suprasti, kad tas pyktis, neigimas prie niekur neveda. Ir yra sunkiausia, kada žmonės va šitose stadijose užsibūna. Tai ties pirma labai svarbu, kaip ir sakiau, būdas yra įsitikinti, dar antrą nuomonę tikrai galima gauti ir panašiai. Antra, nieks nekaltas, na, taip jau ir atsitiko. Tai vėlgi, nekaltinti savęs, nekaltinti aplinkos, o tiesiog vykdyti tai, ką pasako gydytojas, laikytis gydymo režimo, pasidaryti planą veikimo ir tas atitolins nuo tų neigiamų minčių, nes aš veikiu, aš kažką tai darau. O pacientas dėl savęs, jisai labai daug gali padaryti. Nes yra, na, pasakyti, nu, studijos vėlgi yra mokslinės, kad pacientai, kurių psichinė sveikata yra gera ir laikosi gydymo režimo, tai jų sėkmė gydymo didėja ne 20%, tai yra labai daug. Tai pagrindinis, na, yra gydytojas paskyrė gydymą, tai aš tada privalau jau jo laikytis, čia mano darbas. Ir tai priklausys, aš, taip sakant, aš valdau šitoje vietoje. Kiti pacientai labai taip įdomiai kažkaip galvoja, kad nu, jie nori kištis į patį gydymą, nes jiems tada atrodo, kad jie kažką tai dėl savęs daro, arba kitas kraštutinumas nueina labai ten į tokius mitybos, ten pradeda, sakykime, sveikai maitintis ir taip toliau. Tai vėlgi, tai ne ta vieta, kur reikia tai daryti. Nieko, jau viskas, liga yra ir reikia tiesiog klausyti, ką sako daktaras. Ir daryti tai, kas priklauso nuo manęs, tai nuo paciento ir priklauso. Laikytis gydymo režimo, laiku tabletės išgerti, judėti, miegoti, ilsėtis pakankamai, viskas. Tai yra pagrindiniai dalykai ir atrodo, kaip pasakai, kad ką valgyk, tą ir valgyk toliau. Nu, atrodo, nu, kaip taip paprastai gali būti, bet vat taip paprastai. Kiekvieną dieną išeiti pajudėti, na, nesvarbu, kad čia blogai jaučiuosi, nesvarbu, kad kaulus laužo, aš vis tiek turiu pajudėti. Nes judėjimas jisai irgi prisideda prie geresnės mano fizinės būklės, o tai reiškia, kad man padės lengviau įveikti ir atlaikyti šalutinius reiškinius susijusius su lygos gydymu.